Švenčiame 8-asias Lietuvos jaunimo dienas. Šių metų tema – tiesa padarys jūs laisvus. Kas 2-3 metus jos vyksta vis kitame Lietuvos mieste. Dabar ši šventė aplankė ir Vilnių. Šiandien pirmąją dieną jaunuoliai susirinko su savo turima Lietuvos jaunimo dienų patirtimi, lūkesčiais ir viltimis. Kelintas tau Lietuvos jaunimo dienas? Dalyvauju trečiose, savanoriauju antrose. Man antrosios. Pirmas. Tai trečios. Paskatino televizorius, nes kai buvau maža, per televiziją matydavau Lietuvos jaunimo dienas ir aš visada svajojau, kad kai užaugsiu, būtinai čia sudalyvausiu. Visą laiką, man atrodo, į tokius renginius aš visą laiką keliausiu tokia atvira širdim. Neturiu jokių lūkesčių ir visiškai atsiveriu visiškai dievo veikimui, žmonių veikimui. Kas yra svarbiausia kelionė? Kelionė malda. Ir kažkokia intencija. Matyti kitą žmogų, pažinti kitą žmogų, meilę kitam. Kantrybė. Pasitikėjimas juo. Ir pagarba kitam. Šiandieną pirmą kartą Lietuvos jaunimo dienų istorijoje vyks akademinė diena. Tad dalyvių klausime, ar jie žino jos reikšmę ir kuo tai yra jiems svarbu. Tai vat, akademinė diena yra skirta studentams ir studijas baigusiems vyresniems jaunuoliams. Tai galimybė man pažint studentus katalikus, tai nuostabu, tikrai ir paskatos, kurios vyks čia, kiek aš skaičiau, jos yra labai įdomios, labai informatyvios. Tai tikrai labai laukiu, nežinau, kurią išsirinksiu tiek jų daug, kaip visas tokios įdomios. Akademinė diena skirta studijuojančiam jaunimui, ISM vadybos ir ekonomikos universitete vyko teminiai užsiėmimai. Po šių paskaitų jaunuoliai patys dalinosi akademinėje aplinkoje iškylančiais sunkumais, savo patirtimis, išgyvenimais ir mintimis. Ar lengva būti tikinčiu studentu? Šiaip ne. Jeigu neturėčiau už universiteto ribų draugų tikinčių bendruomenės, tai būtų labai sunku, nes nėra daug tikinčiųjų universitete ir tiesiog pasijustum vienas. O ką patys tikinti studentai turėtų daryti, kad jiems būtų lengviau universitete? Burtis universitete į bendruomenės, ar pirmiausia galbūt, na, maldos grupės, akademinės bendruomenės, ta prasme, kad kuriuose būtų galima surinkti, diskutuoti. Ar šitame savo gyvenime etape jautiesi laisva? Jeigu neskaičiuosime kolokvimų ir egzaminų, tai jau laisva. Viskas tvarkoj. Kas yra laisvė meilė? Žinot, kad viskas turi savo pasimas, ar tai būtų gera, ar tai būtų blogio. Man patiko vieni žodžiai, kad mylėk ir daryk, ką nori. Tai čia ir būtų didžiausia laisvė. Mylėt visų pirma. O tada tu jau žinosi, ką daryti ir tu galėsi elgtis laisvai. Neformalioje aplinkoje iššūkiai, su kuriais susiduria asmeninėme gyvenime ir darbe, sutiko pasidalinti ir vienas iš pranešėjų – Petras Masiulis. Verslo logika visai neprieštarauja krikščioniško tikėjimo logikai. Konkurencingas verslininkas aišku, kad gali būti nuolankus, dėl to, kad jis dirba savo darbą. Nuolankus tai nereiškia, kad eina ir viską atiduoda, įmonės pinigus atiduoda konkurentui. Privalo turėti svajonę, ją padauginti iš 10 kartų ir tada jau pradės jos siekti. Dieną jaunuoliai užbaigė vakaro malda Švento Kazimiero bažnyčioje ir smagia naktinė programa su protų kovomis, filmu, orientacinėmis varžybomis ir šlovinimu bei adoracija. Taip šiandien ieškojome ir dalinomės keliu į laisvę.